Na, pirmas dalykas, vertinu pergalę pirmiausia. Nes šiaip tai galiu pasakyti pagal tą žaidimą, ką mes demonstruojam paskutiniu metu, tai negaliu pasakyti, jisai buvo blogas. Tik tai žaisdavom su gerom komandom, tik tai trūkdavo pergalių, galiu pasakyti. Na, tai šiandien galbūt negaliu pasakyti, kad labai gerai žaidėm, iš tikrųjų, bet svarbiausia, kad laimėjom. Tai žaidžiant su atleto komanda, tai žinot, tai nėra standartinė komanda. Vienas dalykas nestandartinė ir kovinga komanda. Ir visos komandos, kurios žaidžia su ypatingai čia Kaune, Garliavoj, su atleto komanda, visos turi problemų. Neišimtis buvom ir mes, aišku, šiandien. Na, iš tikrųjų, norėjom kažkaip, atvirai pasakius, norėjom taikyti kitokią gynybą, negu bandom žaisti viso sezono eigoj. Nu, atvirai prisipažinsiu, kad ruošėmės tam dalykui, bet nepasiteisino, galiu pasakyti, tą gynybą šiandien. Na, bet svarbiausia, vyrai tiek parodė charakterį, kovingumą, nu, svarbu, kad laimėjo. Pralaimina labai didelio džiaugsmo nesuteikė, sakykim, bet, na, tai šiandien ypatingai tikrai negalėčiau pykti, kad jie nenorėjo laimėti, kad nenorėjo žaisti, kad nesisengė tiesiog patirties toką. Sakykim, matytas didelis jaudinimasis, nes visi mato turnyrę lentelę. Tiesiog tie žaidėjai, kurie, sakykim, pataiko tokius metimus iš tikrųjų gerai, na, sukūrėm neblogų situacijų, bet tiesiog reikia įmest krepšinį. Na ir, sakykim, ketvirtam kelnyje tiesiog padarėm tokių vaikiškų sprendimų. Polime neįmetam, gaunam pražangą, varomis kamuolį, gaunam pražangą, varomis kamuolį prasižengiam. Čia matomai patirties toka, bet aš nenoriu pateisinti, kad čia tą galima daryti. Tai jau 22-21 metų vyrai, 20, jie turi jau žaisti. Jie turi žaisti, jie turi rodyti profesionalų krepšinį ir tada bus teigiamas rezultatas. Na, negalima nuvertinti, sakykim, pavyzdžiui, Lietkabelio komandos. Tai vis tiek yra komanda gerai sukomplektuota, komanda taip pat žino, ko laukia ir tie žaidėjai, kurie, sakykim, padarė tą darbą, jie yra gana patyrę ir be abejo šiandien sunku mūsų Šarūnui Benišiui gintis prieš, sakykim, jų vidurio polėjus, nes ta patirtis. O Tomui Urbonui, be abejo, jam krūvis labai didelis tenka ir atlaikyti tokį krūvį iš tikrųjų labai sudėtinga. Na, rungtynės yra rungtynėm, nieks nesibaigia, tik reikia suprasti, kad reikia labai daug dirbti. Na, žinot, vienas dalykas, mes iš vis norėjom žaisti daugiau didesniai žmonėm, bet mūsų Žalalės iškrito prieš pat rungtynės, pasitempė nugarą. Gavosi, kad sudėtis mūsų gavosi žemesnė šiandien, negu kad planavom iš tikrųjų. Bet, na, jeigu iš tikrųjų turim pranašumą po krepšiais, kai Dinamo Diekos yra daleiskimo Landeris, tai iš tikrųjų stengiasi išnaudoti tos dalykus. Tai buvo tokių momentų tikrai gana gražių, bet ne visada, bet stengiamės, kiek galėjom. Na, galų galė, jeigu aš, sakykim, buvau nepatenkintas Žygimanto iki šių rungtynių, tai gal tas mūsų pokalbiai, darbas, kritika ir duoda rezultatą. Na, ir aš tikrai negaliu, šiandien nesužaidė nei Karolis Babkauskas, taip kaip turėtų sužaisti, bet aš manau, jie jauni vyrai, tas jaudulys vis dėlto veikia visus ir reikia spręsti tos klausimus. Na, aš manau, žinot, kaip vis tiek aš ir važiūriu tos jaunus veidus rūbiniai, psichologiškai yra sunku, jie žaidėjai supranta, kad mes rimtai sportuojam, einam į priekį, bet reikia pergalės. Psichologiškai ypatingai jauniem, kad jie pajustų tą tokį, to oro gurkšnį, gal jau taip galima įsireikšti, kas liečia vat, pergalės. Žaidimas žaidimų, tai yra vienas dalykas, mes su visais kaunamės, išskyrus galbūt Žalgirį, bet reikia ir pergalių. Tai va, tokia, aš manau, kad šita pergalė būna labai svarbi psichologiškai, kadangi mūsų laukia dar šiam sezone rungtynės namuose su Alytum ir važiuosim vėl į Pasvalį, senai buvom. Ir Rytas atvažiuoja į Panevėžį, lauksim labai jo, taip kad aš manau, dar čia bus gerų rungtynių. Šiandien turbūt galėtumėt pagirti ir Vaidą Kariniauską, kuris svarbiais momentais tikrai neblogai sužaidė. Noriu aš girti nei vieno žmogaus, šiaip iš tikrųjų aš nemėgėjęs, iš tikrųjų mes arba laimėm arba pralaimėm visą komandą. Buvo gerų momentų ir buvo blogų, šiaip tai kiti irgi ten. Buvo kas prašiau sužaidė, kad man nepatiko iš tikrųjų, bet ką darysi, čia yra komandinis žaidimas ir aš nenoriu išskirti kažko vieno.